Фарида, Хулянос. Мы спрашиваем, как читать Гавайна, начая Амши, Ирина, Кабеди Фома, Мусу, Свежамс. Проведем вас, как встреча, посетите, как глядем, посетите вакар динос, пролиту Фома Стургундės tėvo pavyzdžių ir ruočia tuščiai gaišę laiką tos konferencijoje surengti aukcioną, kad parduotume teisę, tarkime, interviu su konferenskumi arba interviu, negi su Neringija Raskinė ir kas daugiau pasiūlys. Tai aišku, jokas prašas, tačiau tai rodo, kad kuo šitą istoriją prasidėjo savo laikų pardavinėjimu, tai ir baigėsi. Dabar bandoma parduoti savo dukros interviu. Ir kas yra liūdniausia, kad užuot premjeras pareikalavęs pasiaiškinti mūsų policijos, prokuratūros vadovus, ar jie, tie vadovai, šitą verslo planą kartu sukūrė su ponas Trunkūnu, ar tai yra atskirai. Jis, mūsų premjeras, teisinosi ir aiškinosi vakar, kad Trunkūnui sąlygos sukurtos yra labai geros. Bet kadangi mes nesam apdovanoti verslininkų instinktais, todėl vis dėlto rengėme spaudos konferenciją, kurioje dalyvauja advokatas partijos Tvarkos kelias pirmininko pavaduotojas ir sutuoktinis Aidas Menskus, Seimo narys Jonas Vakala ir Seimo narys profesorius Povilas Gylys. Tai kaip ir žadėjome, skelbdami, anonsuodami šitą konferenciją, pirmiausia, žodį suteikiu ponui Aidui Venskui. Labadiena. Labadiena visiems susirinkusiems. Ačiū, kad radote laiko čia ateiti. Norėčiau perskaityti jums savo sutuoktinės, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo narės laišką, kuris yra adresuotas jos artimiesiems, jos draugams, partijos kolegoms, frakcijos nariams bei jos rinkėjams. Mėlėjai, rašau šį laišką savo artimiesiems, draugams, bendražygiams, Drąsos kelias partijos ir frakcijos nariams, savo rinkėjams. Rašau tiems, kurie gynė mano brolio mažą mergaitę, būdėjo Klonio gatvės. Rašau sąžiningiems žurnalistams, kuriems svarbus objektyvus faktų ir įvykių nušvietimas, bet ne melas, šmeištas ir tiesos deformacijos spaudoje. Rašau visiems tiems, kuriems tiesos siekis yra svarbus, kaip oras ir vanduo. Nepasislėpiu ir nepabėgau, bet buvau priversta išvažiuoti, nes tikimybė įrodyti tiesą Lietuvoje tapo lygi nulį. Išvažiavau į demokratinę šalį, kurioje teisėjų ir Seimo narių teisinės neliečiamybės naikinimas nesprendžiamas be jokių įrodymų. Išvažiavau į demokratinę šalį, kurioje yra galimybių įrodyti tiesą teisme. Teisėjas privalo jausti ne visuomenės nuomonės pulsą, kaip teigia Lietuvos aukščiausiojo teismo pirmininkas ponas Kryževičius, bet privalo klausyti įstatymo, būti teisingas ir sąžiningas. Po to, kai ciniškai, nekreipiant dėmesį į mano brolio mažametės dukrelės penkias apklausas, ekspertizę, specialistų išvadas, buvo reabilituotas kaltinamasis pedofilija Andrius Ūsas, kai teismas nusprendė, kad gegužės 17 dieną prievarta mergaitės, mano, kitų žmonių atžvilgių taikyta nebuvo, kad advokatas Gintaras Černiauskas mergaitės nenešė, kai Triusikų byla tapo svarbesnė už Klonio gatvėje suplėšytą Lietuvos trispalvę, kai mano tėtė buvo nuteistas už tiesą, kai teisiami mano artimieji, tėvai ir teta, kuriuos sužalojo kaukėmis susidengę leidus pareigūnai, kai persekiojami ir teisiami Klonio gatvėje būdėjo taikūs žmonės, kai aukos buvo paverstos nusikaltėliais, akivaizdu, kad tiesos Lietuvoje ir su žygų ir nerasi. 2012 m. gegužės 17 dienos įvykiai Garliavoje, kai maža mergaitė prievarta buvo išrašta iš gimtųjų namų, parodė, kad visuomenės pulsas koreguojamas lazdomis, elektrošokų, ašarinėmis dujomis, koreguojamas raudonomis antklodėmis ir jėga, koreguojamas tol, kol sutaps su valdžios pulsu. Gegužės 17-osios rytas neišdildomai įstrigo į kiekvieno mūsų atmintį, kaip pasibaisėtino valdžios brutalumo, žiaurumo vaikystėj ir elementarų žmogiškumų išniekinimo pavyzdys. Jis akivaizdžiai parodė,
kad žmogus mūsų valstybėje, už kurią tiek kovojame, kurios taip siekiame, yra niekas. Kad policija atėjusi į mūsų namus prieš nekaltą žmogų gali imtis bet kokių priemonių. Jis parodė, kad demokratija Lietuvoje yra iliuzija. Kad tebesame policinė valstybė. Šalį valdome ne mes visi Lietuvos žmonės, bet į vieną kumštį susitelkęs valdžios ir teisėsaugos klanas. Jis ten nori vieną toliau išlikti ir sunaikinti visus, kurie dar ieško tiesos, sunaikinti fiziškai, morališkai, ar gintei išginti iš tėvynės svetur. Gegužės 17 rytą galutinai tapo aišku, kad mes gyvename šalyje, kurios valdžia yra visiškai degradavusi, praradusi bet kokį etikos, moralės supratimą, absoliučiai praradusi sąžinę ir elementarų žmogiškumą. Visos su pedofilijos istorija susijusios bylos, akivaizdžiai smukdančios Lietuvos teisėtvarkos autoritetą, lėmusios visišką visuomenės nepasitikėjimą savo teisėsaugą, o kartu ir visą valstybę. Dabartinėme Seime esantis konservatorių ir socialdemokratų partijos nariai komentuoja mano nevykdymą Seimo nario pareigų, tačiau nesusimąsta, ką jie gerų Lietuvai padarė per 10 naujojo Seimo mėnesių. Daugumos šių veikėjų siūlomų įstatymų pakeitimų projektai yra kosmetiniai, nesminiai, tragiškos situacijos valstybėje, teisinėje sistemoje, socialinėje politikoje ir kitur pakeitimų. Peržiūrėjus jų darbus galiu drąsiai teikti, kad daugumai šių Seimo narių, Seime rengiami spektakliai ir dalyvavimas televizijos laidose, suprantami kaip Seimo nario pareigų vykdymas. Jiems dabartinė situacija valstybėje yra tobula, kurios keisti jie nemato jokio reikalo ir jokios prasmės. Atsikertant į žiniasklaidoje skleidžiamą ir tražuojamą melą, kad nevardį nieko nedirbu kaip Seimo narė, noriu pranešti, kad iki šio momento parašiau 14 įstatymų projektų, o nuo 2013 metų gegužės mėnesio parašiau 10 jų. Pirmasis – politinių partijų ir politinių kompanijų finansavimo bei finansavimo kontrolės įstatymo 2, 7, 19, 20, 22, 23, 28 straipsnių pakeitimo ir papildymo bei 14 ir 15 straipsnių pripažinimo netekusiais galios įstatymo projektas. Politinių partijų ir politinių kampanijų finansavimo bei finansavimo kontrolės pakeitimo įstatymo projektų yra siekiama panaikinti valstybės dotacijas partijoms, suvienodinti partijų galimybės dalyvauti rinkimuose bei taupyti valstybės biudžeto lėšas. Baudžiamojo proceso kodekso 370, 372, 373, 374, 374 su ženkliuku 2 straipsnių pakeitimų įstatymo projektas. Trečia. Civilinio proceso kodekso 345, 347, 348, 350, 352, 353, 357, 363 straipsnių pakeitimo ir 346 straipsnių pripažinimo netekusių galios įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos baudžiamojo proceso kodekso pakeitimo įstatymo projektų, Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso pakeitimo įstatymo projektų siekimo pakeisti Lietuvos aukščiausiojo teismo kasacinių skundų priėmimų ir nagrinėjimų tvarką. Naikinti Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėjo atrankos kolegiją, nustatyti kasacinio skundo priėmimo terminus, ne vėliau kaip per 3 darbo dienas nuo kasacinio skundo gavimo Lietuvos aukščiausiojo teisme. Ketvirtas. Baudžiamojo kodekso 149, 150, 153 straipsnių pakeitimo ir 95 straipsnių papildymo įstatymo projektų. Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso pakeitimų ir papildymo įstatymo projektų siekiama sugriežtinti sankcijas seksualinio pobūdžio nusikaltimams, netaikyti apkaltinamojo nuosprendžio priėmimo senaties. Administracinių bylų teisenos įstatymo 7 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 6. Teismų įstatymo 46 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 7. Konstitucinio teismo 17 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 8. Susirinkimų įstatymo 4 ir 6 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos administracinių bylų teisenos teismų įstatymo konstitucinio teismo susirinkimų įstatymo projektais siekiama sumažinti atstumus nuo teismų, rengiant mitingus, piketus, susirinkimus. 9. Teismų įstatymo 48 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 10. Prokuratūros įstatymo 29 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. 11. Advokatūros įstatymo 7 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Lietuvos Respublikos teismų įstatymo 48 straipsnio pakeitimo įstatymo projektų, prokuratūros įstatymo 29 straipsnio pakeitimo įstatymo projektų ir advokatūros įstatymo 7 straipsnio pakeitimo įstatymo projektų siekiama patobulinti asmens pripažinimo advokatų ir įrašymo Lietuvos advokatų sąrašo tvarką. Pateiktais įstatymo projektais yra siekiama panaikinti susiklosčiusią praktiką, kai teisėjams ir prokurorams nelaikius advokato kvalifikacinio egzamino yra galimybė būti pripažintais advokatais ir įrašytas Lietuvos advokatų sąrašas. 12. Lietuvos Respublikos konstitucijos 68-147 straipsnių pakeitimo įstatymo projektų. 13. Lietuvos Respublikos piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos įstatymo 2-9 straipsnių pakeitimo įstatymo projektas. Šių projektų tikslas sumažinti Lietuvos Respublikos piliečių turinčių rinkimų teisę,
kurie gali teikti Seimo įstatymo projektą skaičių iki 15 tūkstančių. Sumažinti rinkėjų, kurie turi teisę teikti Seimo sumanymo keisti ir papildyti Lietuvos Respublikos konstituciją skaičių iki 100 tūkstančių, bei prailginti piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos įgyvendimo terminus iki 4 ir 6 mėnesių. Projektų yra siekiama realiai įgyvendinamos piliečių įstatymų leidybos iniciatyvos teisti. 14. Lietuvos Respublikos konstitucijos 55 straipsnio pakeitimo įstatymo projektus. Lietuvos Respublikos konstitucijos 55 straipsnio pakeitimo įstatymo projektus siekiama sumažinti Seimo narių skaičių iki 101. Paskutiniai trys projektai jau įtraukti į trečią eilinę Seimo sesiją, tačiau jiems registruoti reikalinga 1/4 Seimo narių parašų. Stengiuosi vykdyti visus įsipareigojimus rinkėjams. Nuosekliai vykdau Drąsos kelias rinkiminę programą. Ruošiu žadėtus įstatymų pakeitimus. Palyginimui trumpai paminėsiu kai kurių Seimo narių nuveiktus darbus. Iki šiol, tai yra per 10 darbo mėnesių Seime, po 6 įstatymų projektus paruošė Vidžiūnas, Kuodytė, Petrošius. Po 5 įstatymų projektus paruošė Abramikinė, Kubilius, Leiputė, Olekas, Saulis. Po 4 įstatymų projektus paruošė Kirkilas, Glaveckas, Pavilioninė, Vėsai. Po 3 įstatymų projektus paruošė Adomėnas, Bernatonis, Purvaneckienė, Petrulis, Vareikis. Po 2 projektus paruošė Ažubalis, Dudienas, Jankauskas, Juotka, Miestecis. Po 1 projektą paruošė Žilinskas, Zingeris, Sinkevičius, Žynys. Taigi akivaizdu, kad garsiai rėkiantis konservatoriai ir socialdemokratai nenuveikė jokių realių darbų. Neturi jie jokių siekių išgelbėti ant bedugnės krašto kybančią valstybę. Kubilius ir jo partijos veikėjai turbūt pamiršo, jog Seimas yra įstatymų leidžiamoji valdžia. Pagrindinė Seimo nario pareiga yra įstatymų paruošimas. Akivaizdu, jog sėdėjimą Seime ir algos gavimą konservatoriai supranta kaip Seimo nario tiesioginį darbą. Kodėl Seimo nariai gaunantis po 6 tūkstančius atlyginimų ir 2 tūkstančius litų parlamentiniams išlaidoms nieko nedirba? Kodėl nedirba jų padėjėjai, kuriems kas mėnesį išmokama apie 6 tūkstančius litų į rankas? Viešai eskaluojama, kad neva mano padėjėjai nieko nedirba, bet jiems išmokama 3 tūkstančiai litų. Lyginant kitų Seimo narių darbus, prieš tai paminėtus, akivaizdu, kad jų padėjėjai dirba nepalyginti mažiau, o gal ir visai nedirba, tačiau jiems išmokama 2 didesnė pinigų suma. Šmeižimis spaudoje mano padėjėjai, neva neturintis reikiamų įsilavinimų, visų jų įsilavinimas toks, kokio reikalauja valstybės tarnybos įstatymas. Mano padėjėja Olga Girdauskienė yra mokslo daktarė, baigusi doktorantūros studijas Sankt Peterburge. Alga gauna ne tik Seime dienas leidžiantis, nieko netirbantys Seimo nariai, bet ir Lietuvos radio televizijos veikėjai. Viena jų Nemira Pumpirskaitė darbo užmokestį gauna už viešą melą ir mano šmeižimą, kad aš neva gaunu darbo užmokestį, bet nieko nedirbu. Pumpirskų Nemirai, kuri rinkiminės kampanijos įsteigimo metu dovanojo partijoms kaip savo nacionalinės televizijos laidas, kurios apmokamos iš mokesčių mokėtojų pinigų, reikėtų pasiteirauti Seime ir sužinoti apie man nuo gegužės mėnesio išmokėtus, o tiksliau neišmokėtus pinigus ir mano paruoštus įstatymų projektus. Nemira Pumpirskaitė turėtų paviešinti savo darbo užmokestį visuomenį, kurį įgauna nacionalinėje televizijoje už nesisteminių partijų žmonių šmeižimą ir žeminimą. Nuo gegužės mėnesio nesu gavusi nei vieno lito darbo užmokesčio, nesu išleidusi nei vieno lito parlamentinėms lėšoms, neįsigijau automobilio Seimo nario veiklai, todėl neturiu jokių išlaidų jo išlaikymui. Nesinaudoju diplomatiniu pasu, apie kurį pastoviai užsimenama spaudoje, ką gali patvirtinti užsienio reikalų ministerija. Seimo viešbučio priduoti nebuvo galimybių, nes balandžio mėnesį Seimo kanceliarija be mano žinios pakeitė spyną ir negalima buvo jį patekti. Jei iki šiol nemačiau jokios informacijos spaudoje, kad Seimo viešbutis dėl konservatorių partijos nario neįsikraustumo man buvo sudytas tik 2013 metų sausio viduryje. Spaudoje skleidžiamas melas, kad aš nedaviau parodymų teisminiuose tyrimuose. Informuoju, kad tiek būdama teisėja, tiek Seimo nare visose iki teisminiuose tyrimuose sutikau duoti parodymus, daviau apžiūrą į kompiuterius, leidau žiūrėti patalpas. Į viską reaguoti nėra nei noro, nei laiko. Šmeišto ir melo tiek daug, kad jis jau tapo kasdienybė ir mūsų sukūrusios valstybės dalimi. Laukiu ekstradicijos bylos, kurioje su prašymu užsienio valstybė generalinė prokuratūra pateiks visą video įrašą, dalytą 2012 metų gegužės 17 dieną Garliavoje, kuriame mergaitė ant galvos metama antklodė, kur aš, būdama teisėja, esu žalojama, kur vaikui rankas plėšia vaikų teisų apsaugos darbuotoja, kur pareigūnai leidžia stambūnai draskyti mažą mergaitę. Vaizdo įrašą ne apie mafijos nusikaltėlių ar teroristų,
bet apie mažos mergaitės nebaigtoje pedofilijos byloje ėmimą. Aš sieksiu, kad užsienio teismai įvertintų tokius Lietuvos teisinius perliukus, kai nepabaigus pedofilijos bylos nukentėjusi mažametė mergaitė su 240 ginkluotų policininkų pagalba grąžinama į tą aplinką, kurioje pagal prokurorų surašytą kaltinamąjį aktą buvo seksualiai išnaudojama. Pateiksiu įrodymus, kad vykdant teismo sprendimą, pirmiausia buvo nusuktos mūsų namo viduje esančios vaizdo kameros, kad nebūtų fiksuojamas teisėtas teismo sprendimo vykdymas. Sieksiu, kad svarstant išdavimo klausimą ir sprendžiant mano galimybės į teisingą teismą Lietuvoje, būtų įvertintas Lietuvos aukščiausiojo teismo pirmininko Kryževičiaus pasisakymas dėl pūlinio teisinėje ir politinėje sistemoje. Esu įsitikinusi, kad normaliame, civilizuotame pasaulyje teisėjai ir Seimo nariai nešmeižiami šlykščiais prasimanymų žiniasklaidoje. Jie nevadinami pūliniais aukščiausių teisinių institucijų pareigūnų. Tiesiogiai atsakingų valstybėje už teisingumą, už žmogaus asmenybės gerbimą, už jo saugumą. Sieksiu, kad būtų įvertinta Seimo pozicija, kai mano teisinė neliečiamybė naikinama neįsitikinus, kas vyko Garliavoje. Viešai meluojama, kad yra tariamasi su generaliniu prokuroru Dariumi Valiu. Niekada nesitarčiau su žmogumi, kuris vadovaudamas Lietuvos prokuratūrai. Viešai melavo ir apšmeižė mane, kad aš padariau nusikaltimus. Melavo, kad aš spardžiau Stankūnai, slėpė vaizdo įrašą, kuris fiksavo, kaip policijos pareigūnas, sambo vicečempionas, mane žalojo. Slėpė įrašą, kuriame mergaitės atžvilgiu buvo naudojama jėga. Niekada nesitarčiau su pareigūnu, kuris aukas pavertė nusikaltėmis. Dabar vienintelis kelias – tų vaizdo įrašų pateikimas ir vertinimas užsienio valstybėje. Tik toks galimas šios kovos tiesinys. Šalaševičiūtėms ir Dabašinskėms pranešu, kad mano sūnus Karolis Venskus užsienyje sėkmingai pabaigė 7 klasę, o šiuo metu yra 8 klasės mokinys sėkmingai tęsiantis mokslus. Tuo pačiu norėčiau jų paklausti, ar jos pasidomėjo, kur dingė 14 tūkstančių Lietuvos vaikų, ar jos pasidomėjo, kur dingo mano brolio maža mergaitė, kurie išvežė Andriaus Ūso draugį, ar joms gali būti saugu po to, kai Stankūnaitė išplatino video įrašą apie baimę ir nepasitikėjimą apsauga, apie mergaitės galvos ir pilvo skausmus. Tiesos siekis man visada buvo ir yra svarbiausias. Su mano išvykimu į užsienį kova nepasibaigė. Priešingai, atsirado galimybių kovoti. Pasiilgau savo artimųjų, draugų ir bendražygių. Jiems linkiu sveikatos, kantrybės ir didžiausias sėkmės. Lietuvos Respublikos Seimo narė Neringa Venckienė. Mėly susirinkę, iš tikrųjų jaudinantis laiškas, daug tikros patikimos medžiagos ir geros emocijos, kovotos už tiesą, kurią be įrodymų nuteisė 80 Seimo narių įeinančių į Lietuvos juodąjį sąrašą. Jie įeis į istoriją. Įrodymų nebuvo. Įrodymų buvo vengiama, bet vis tiek trys partijos vieningai, turiu galvoju socialdemokratus, konservatorius ir liberalus, išskyrus keletą konservatorių, turi teisybei pasakyti, jų garbiai pasakyti. Vieningai balsavo, kad susipažinti su medžiaga nereikia, kai mergaitė buvo paimama iš namų, ar nebuvo naudojama prievarta prieš teisėją, kuri turi teisinę medžiagą. Skleidžiamas melas, mes gyvenam melo vandeninė. Jeigu valstybinės institucijos totaliai meluoja, o žiniasklaida šito deramai nekontroliuoja, mes neturim demokratinės teisinės valstybės. Šitoje šalyje negali apsiginti teisėjas ir politikas. Ar gali apsiginti paprastas žmogus? Kas jį gali apginti? Nėra
sistemoje pakankamai žmonių. Aš nesakau, kad jų nėra. Beje, man viltį teikia neseni sprendimai teismo dėl diržo darbėjus. Vakarykštis dėl diržo, tai reiškia, yra žmonių, bet jų mažuma. Vadinasi, mūsų visų piliečių, žiniasklaidos ir mūsų politikų, kurie dar neprarado pareigos bendrajam gėriui jausmo, yra padėti tiems žmonėms, bet tas padėjimas turi būti iš tvirtų pozicijų. Mes turim uždavinėti klausimus ir neturim pasiduoti, na, aš prašau rusiškai pasakysiu, Raikinas čia vyresnės kartos žmonėm žinomas, puikus tarybinis, geriausias jūro meistras, reiškia, turėjo tokį jumoreską, į graf duraškų. Kai taip, valstybės institucijos lošia kvailelį. Tad gavom, pavyzdžiui, iš ponios Tavidėjas atsakymą į klausimą, kur mergaitė? Apsimeta, sako, kreipkitės į policijos kriminalinės policijos biurą. Palaukit, kur yra vaikas, ten turi būti ir Tavidėje vaikų teisių tarnybos vadovė. Tai ką, vaikų teisės negali kontroliuoti, kas daroma teisėsaugoj su vaikais, čia kitaip, kaip tas lošimas ar žaidimas kvailelį, nepavadinsi. Gaunam atsakymą, dabar nevalio pasirašyti, vėlgi klausiam, kur mergaitė ir kur stankūnaitė. Nėra atsakymo. Kalbam apie tai, kad Lavas ten nieko čia labai blogo nepadarė, parašydama straipsnį, kad ar kas nors iš žurnalistų, atleiskit, gerbiu šitą profesiją, paklausė, tai kokiu pagrindu Lavas tiek Kuznecovaitė, dabar garsioji socialdemokratų rašytoja Narkienė, žino, kur kas vyksta. O aš, pavyzdžiui, Seimo dalys neturiu teisės sužinoti, kur yra mergaitė. Atrasta, kolegos. Taigi, aš manau, kad anksčiau ar vėliau, čia tik laiko klausimas, tiesa išaiškės. Ir aš noriu paklausti tų, kurie aktyviai dalyvauja šito melo reprodukcijoje, kūrime, palaikime. Taip pat ir garsiosios Pumprickaitės, kuri čia minima. Beje, aš tik du kartus turėjau kontaktą su nacionaliniu transliuotoju, nors esu ekonomikos profesorius, buvęs užsienio reikalų ministras. Viena provokacija, vienas toks interviu. Bet ką daro nacionalinis transliuotojas? Jis turi suteikti visom pusėm galimybę pasakyti savo nuomonę. Nėra galimybės nacionalinė, nepabrėžiu. Mūsų visų transliuotojai, mes visi čia esam bendrasavininkai, išdėsyti savo versiją, savo poziciją, kuri skiriasi nuo tos, kurią platina Lavas ir Kuznecovaitė. Tai kuo mes stipriau oponuosim šitai melo reprodukcijai, tuo greičiau šita košmariška istorija baigsis ir tuo greičiau valstybė atsistos ant kojų. Dabar jinai ant galvos. Beje, paskutinė pastaba. Iš tikrųjų skleidžiamas melas, kad Drąsos kelio frakcija derasi su Valiu. Mūsų pozicija yra aiški. Nei Valys, nei Svernelis negali toliau eiti pareigų. Ir mes tą viešai pasakėm, jokių sandėlių su tokiais žmonėms būti negali. Mes sutinkam tik su vienu sprendimu. Jie turi pasitraukti arba savo norų, arba juos turi patraukti Seimas, prezidentė ir taip toliau. Ačiū, profesoriau, kalbės Lietuvos Seimo narys Jonas Ratala. Aš tai gal trumpai pasakyčiau, žinot, yra kas diskutuoja apie tiesą, kas filosofuoja apie tiesą, kas rašo tiesos, yra žmonės, kurie siekia tiesos. Čia šito istorijoje konkrečiai Drąsus Kielys, Neringa Venckienė ir kitos aukos, kurios savo gyvenimo kaina ir gyvybės kaina siekia tiesos.
Aš matot, manau, kad šitą okupaciją ne dabar prasidėjo, bet prasidėjo tada, kai pradėjo žemė kilnotis Lietuvoje, nekilnojamas turtas. Taigi dar revoliucija idealistai pasiėmė kapitalistai, o buržuazinė dvasia, kurią Maceina jau laidojo labai gyva ir toliau kaip koks grybas graužia mūsų valstybę. Ir manau, reikalingos radikalios permainos vaduotis iš šitos okupacijos, tam reikėtų 94 Seimo narių baltojo sąrašo, kuris ryštųsi ir konstituciniam reformom ir panašiai, nes aš atėjau socialinių reikalų komiteto, kur sprendžiama visokį tokį klausimą, reikis, kad jeigu būtų toks baltas sąrašas, kurie tikrai net filosofuotų apie tiesą, nediskutuotų, nedarytų spektaklių apie tiesą, bet siektų tiesos ir seime diskusija vyktų argumentais, bet net hominiam, kad tu patistų, plėšikas, tu kažkoks tai te konservas ar panašiai. Manau, kad radus tokią kalbėjimo būdą konstruktyvų ir 94 Seimo narių sąrašą, galima būtų pasiekti reformas, nes mūsų žmonės tikrai gabus. Ir kaip prezidentė 11 metais turime turėti tokią tėvynę, iš kurios niekas nenorėtų išvažiuoti, bet jo turi jausti saugus. Ir teisėtvarka, kaip imunitetas žmoguje, ginantis organizmą nuo infekcijų, turėtų būti iš baltojo sąrašo. O tas juodas sąrašas, kuris per visas tos juodas aferas supainiojo daugelį žmonių, po truputį turėtų vykti, aš taip manau. Ačiū, ponė Jonai. Aišku, sunku kalbėti po tokio jaudinančio ir tridingo laiško, Neringos Vinskienės, į tėvynę visiems artimiesiems ir mums visiems, visai Lietuvai. Šiomis dienomis mums skambėjo viena sensacinga žinia, į kurią, manau, nebuvo sureaguota. Tai yra, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškė, kad Garliavos istorijoje toli gražu jai ne viskas yra aišku. Sensacinga todėl šitą žinę, kad jos kuruojamams teismams, prokurorams yra viskas aišku. Yra padėtas taškas tiek aukščiausio teismo civilinių bylų skyriaus kolegija galutinė nutartimi neskundžiama nustatė mergaitės gyvenamą vietą, o teisėjo Andrėjos Cicino teisėjo kolegija išnagrinėjusi tik tai iš viso didžiulės bylos tik tai Drąsiaus Kedžio filmuką padarė išvadą, kad jokios pedofilijos Lietuvoje nebuvo. Šitą išvadą patvirtino ir aukštesnis apygardos teismas. Taigi teismui ir prokuratūrai yra viskas aišku. Tiesa, byla iškeliavo į archyvą. Tačiau prezidentai neaišku, nes jinai ruošėsi antrai kadencijai ir jausdama visuomenės nuotaikas pasakė teisybę, nes iš tikrųjų visuomenė apie šitą bylą, kuri tęsiasi 5 metus, nieko nežino. Juk žiūrėkit, 5 metus mes buvome, visa visuomenė buvo maitinama tokiamis detalėmis, intimiomis, kad net kokios galvos Velionio ūso trumpikės buvo, koks buvo apimas, net buvo tokie detalės, kad Velionių skrandžio turinys buvo paviešinamas. Ir aišku, tai viešino ne žurnalistai, o viešino prokurorai ir ekspertai. Tačiau galų gale visuomenė nieko nežino, nei apie gyvuosius, nei apie mirusius. Nes tai yra Garliavos bylos byla, tai yra tapo Lietuvos teisinio kanono, kurį suformavo ankstesnės bylos. Tiek Medininko byla, tiek sausio 13 byla, tiek Vytauto Bačiūno byla, tiek CŽV kalėjimų Lietuvoje byla, kur prasideda didžiuliu skandalu, skuriamos Seimo komisijos, padomeniniai tyrimai ir paskui viskas baigėsi tyla, nes bylos nukeliauja į labai patikimas prokurorų rankas, kurie prisidengia iki teisinių tyrimų, tempia iki užmaršties. Tai mūsų generalinė prokuratūra tapusi yra visų rezonansinių bylų kabinijų. Ir šita byla Garliavos taip pat yra su to įsiekama, nes buvo pirmas požymis, kad tokios reikšmės byla, kuri tęsiasi 5 metus, kur yra tiek mirčių, jinai buvo atiduota į provinciją galų gale. Atiduota
niekad iki tol nepasižymėjusi prokurorė Jininai, kuri, aišku, yra patikima vykdytojai, nes jis yra veteraninė, jau ruošiasi pensijai ir jį laukia tik tai pensijos, o ne teisybės. Ir todėl aišku, kad šita byla taip pat bus baigsis kaip ir visos kitos rezonansinės bylos. Suprantu, kad mes truputį per ilgai Seimo nariai kalbėjome, kadangi jums yra įdomiausias yra mūsų spaudos konferencijos svečias ponas Svenskus, todėl dabar gal pradėkime klausimus. O dabar turiu gavę interneto porą klausimų, gal ponas Ainius juos paskaitys ir atsakys. Klausimas yra susitęs internetu, jis yra nepasirašytas, klausimo turinys būtų toks. Ar tai neseniai pasisakė, kad remiantis įstatymais, Deimantei turi būti garantuotos jos teisės susitikti su artimaisiais? O žemesnės instancijos teismas nesilaikė įstatymą. Gal galėtumėte pakomentuoti savo poziciją į tokį ignoravimą įstatymą? Aš manau, ir mano sutartinės pareiškime buvo paliestas teismų vykdomo teisingumo klausimas. Kuo vadovaujantis teismai vykdo teisingumą, manau, jūs patys galite pasidaryti išvadas apibendrindami prieš tai paminėtus faktus. Iš tiesų, nereikia pasakyti nieko aukščiausiam teismui, šeimos narių, senelių, galiausiai teisė matytis su anūkais yra įtvirtinta įstatyme. Taip, pirmos instancijos teismas manė, kad tokios būtinybės seneliams ne tik betarpiškai matytis su anūke, bet netgi pabendrauti telefonu, Skype'u ar pabendrauti dalyvaujant ir betarpiškai stebint vaiko teisų apsaugos tarnybos darbuotojams nėra jokio pagrindo. Na, švelniai tariant, tokia pozicija man kaip teisininkų yra keistoka, tačiau pagal teisinį reglamentavimą toks teismo sprendimas yra skundžiamas aukštesnės instancijos teismų. Kaip žinia, nurodytas sprendimas Raseinių rajono apylinkės teismų buvo apskųstas Šiaulių apygardos teismui, nors iš tiesų byla turi didelį rezonansą visuomenėje, turi didelį visuomenės susidomėjimą. Šiaulių apygardos teismų, trijų teisėjų kolegija nematė reikalo nagrinėti, šią bylą žodinio proceso tvarka, nebuvo išnagrinėta prašytinio proceso tvarka ir spalio mėnesį, nepamenu tiksliai datos, kada jau bus skelbiamas procesinis sprendimas. Dar vienas klausimas, jisai yra pasirašytas, Viktoras klausė, kaip manote, ar mergaitė gyva, kada galės kėdžiai seneliai matyti mergaitę? Na, aš tikiuosi, kad mergaitė yra gyva, o kada galės seneliai pamatyti mergaitę, šį klausimą negaliu sakyti, kadangi, kaip ir minėjau, visa ta procedūra vyksta teisme ir turime šiandien žemesnės instancijos teismo sprendimą, kuris mano, kad seneliai neturi pagrindo bendrauti su savo anūku. Ačiū, prašom klausimai. Agnes Rašaitė, portalas Delfi. Aš norėjau paklausti jūsų, na, jūsų tėtį, galbūt galite pasakyti, kaip jūs jaučiatės, kad ilgai nematote savo sūnaus, ir ta prasme, ar bendraujate ir panašiai, ir kiek jūs esate informuojamas apie mokslus? Aš turiu visą informaciją, kuri yra būtina man, kaip tiečiui tinkamai vykdyti savo pareigas. Ačiū, prašom. Agnes Rašaitė, aš žinoma, jau Vėlskos paklausė. Sakykit, minėjo laiškė Nerika Meskienė, kad sieks užsienio teisėsaugos įsikišimo. Tai kaip tai įsivaizduoja? Na, ar galbūt prieglobščio politinio prašys? Jeigu jūs dėmesį klausėte laiško turinį, tai iš tiesų Nerika Meskienė nurodė, kad pagal šiandieninę situaciją jos išvykimas tai yra vienintelė teisinė galimybė perkelti šio klausimo sprendimą į užsienio teismą, aišku, jeigu Lietuvos Respublika paprašys ją išduoti, ar tai pagal Europos arešto orderį, ar tai ekstradicijos procedūrą. Nes būtent pradėjus tokį procesą, yra pagrindas reikalauti, kad būtų pateikta visa medžiaga ir manau, kad būtent užsienio valstybės teismas įvertins, kiek ta medžiaga yra pagrįsta ir ar jinai sudaro pagrindą baudžiamajam persekiojimui. Čia galutinės apsisprendimas, kad pati į Lietuvą negrįž, aš teisingai suprantu. Na, nežinau, ką jūs turite minėti galutinis, ar jisai negalutinis, tai Seimo narė savo laiškėje nurodė, kad jinai išvyko užsienį tam, kad galėtų pratesti tą kovą ir kad galėtų šitą situaciją ir tos visus paminėtus Lietuvos teisinius perliukus įvertinti nepriklausomos užsienio valstybės teismas, nes kitaip perkelti šitą istoriją į užsienio valstybės teismą nėra jokios galimybės. Ganasi, aš norėčiau pratesti klausimą, sakykit, ką tada duotų užsienio valstybės sprendimą, sakykim, neišduoti ponios Venskienės. Nu, savo išskaiduotų jos tiesą, bet ką tai Lietuvoj duotų?
Tai Lietuvos, manau, visuomenė ir rinkėjams duotų supratimą apie teisinę sistemą ir apie galimybę rasti tiesą Lietuvos teismuose. Noriu paklausyti, ar ponia Venckienė planuoja... Kristina Jotuntė, Panorama Lietuvos televizija. Noriu paklausti, ar ponia Venckienė planuoja visą kadenciją dirbti užsienyje ir dėl tos algos, kaip čia gali būti, kad jie negauna tos algos. Tai iš tiesų situacija yra nekartą viešinta visuomenės informavimo priemonėse, manau, kad jūs sekate tą situaciją. Nors iš tiesų pagal šiuo metu galiojantį teisinį reglamentavimą, kurį yra nustatęs būtent pats Lietuvos Respublikos Seimas, nėra numatyta galimybė nemokėti Lietuvos Respublikos Seimo nario algos. Tačiau, kaip girdėjote, yra priimtas toks sprendimas, kurį priėmė Seimo valdyba, kuri nusprendė nuo gegužės mėnesio Lietuvos Respublikos Seimo nariai Venckienei nemokėti algos, nenurodydama jokio teisinio pagrindo. Tai kaip ir buvo paminėta laiške, nuo gegužės mėnesio Neringa Venckienė nėra gavusi nei vieno mokesčių mokėtojo lito ir nėra išleidusi nei vieno mokesčių mokėtojo liko parlamentinė veiklai ar kažkokiai tai kitai su to susijusiai veiklai. Prašau. Aš dar norėjau, kad tiksime, kad iškia dėl prokurorai dabar apklausi siekia Neringa Venckienė. Neišduoti, neprašys kol kas, kad gal Venckienė duos parodymus. Lietuvos teisėsauga ir jinai atsisako dabar duotis parodymus ir duoti tiesiog, kad prokurorai prašys išduoti. Na, pirmiausia, pagal Lietuvos Respublikoje galiojantį baudžiamojo proceso kodeksą tam, kad asmuo duotų parodymus iki teisminėme tyrime, jisai turėtų būti kviečiamas iki teisminių tyrimų atlikimų. Kaip teisyklė, kaip numato baudžiamojo proceso kodekso 182 straipsnis, asmuo į apklausas yra kviečiamas šaukimu. Tai šiandien galiu oficialiai pareikšti, kad man, kaip Neringos šeimos, kaip Neringos sutuoktiniui, gyvenančiam Neringos Venckienės deklaruoto adresu Klonio gatvė 7 Garliava, iki šios dienos nebuvo įteiktas nei vienas šaukimas, kuriuo mano sutuoktinė Neringa Venckienė būtų kviečiama atvykti į apklausą Šiaulių apygardos prokuratūroje ar kažkur tai kitur. Per visą šį laikotarpį man į darbą, tai yra į advokatų kontorą, kurioje aš dirbu, buvo pristatytas teismo šaukimas, kuriuo Neringa Venckienė buvo kviečiama tą pačią dieną atvykti į apklausą Šiaulių apygardos prokuratūroje 13 valandą, tuo tarpu šaukimas man buvo įteiktas 15 valandų kažkur 10 minučių, tai yra praėjus maždaug 2 valandom po numatomos apklausos pradžios ir būtent po šio šaukimo įteikimo oficialiai buvo paskelbta, kad Venckienė atsisako atvykti į apklausas ir neįvengė apklausų. Žinių radijas, jūs išvardinote, tiksliau pareiškime buvo išvardinta labai nemažai įstatymo projektų parengtų, ar jie yra registruoti ponios Venckienės vardu, ar kieno nors kito vardu, kaip mums suprast, ar jūs, ta prasme, ar jie iš tikrųjų yra parengti jos vardu. Visą informaciją, manau, galite gauti Lietuvos Respublikos Seime, visi šie įstatymai yra parengti Seimo narės Neringos Venckienės ir yra registruoti jos vardu. Čia procedūra tokia yra Seimo kanceliarijos, jeigu gavome projektą ir parinktą ponios Venckienės. Kitas frakcijos narys dar žodžiu į tai ir pasirašo. Bet tai yra autorystė priklauso Neringa Venckienė. Norėčiau patikslinti savo klausimą. Vis dėlto koks būtų ponios Venckienės galutinis tikslas? Įrodysis, po to, kai, sakykime, bus atsisakymas išduoti. Ir laimėsės tradicijos tyrimas. Na, aš negaliu pasakyti, ką jinai nuspręs, kas bus ateityje. Neringos Venckienės tikslas yra įrodyti, kad būtent visi šie teisiniai procesai yra skirti tam, kad būtų susidorota su ja, kaip su asmeniu, kuris išdrįso reikšti savo nuomonę ir iškėlė į viešumą visas teisėsaugos institucijų negeroves. Manau, kad akivaizdžiausiai šitą situaciją apibūdina tai, kad šiandien Šiaulių apygardos prokurorė, kuria yra pavesta kuruoti Neringai Venckienei iškeltą baudžiamąją bylą, ne kartą ir viešai pareiškė, kad jinai nemato jokių pagrindų pagal pareikštų ar ketinamų pareikštų įtarimų sunkumą kreiptis dėl Neringos Venckienės suėmimų, nes tai būtų akivaizdžiai neadekvati kardomoji priemonė. Tuo tarpu, kaip mes matėme iš Lietuvos Respublikos generalinio prokuroro Dariaus Valio kreipimosi į Lietuvos Respublikos Seimą, nežiūrint to, ką akivaizdžiai pripažįsta pono Valio kolegė, kad į byloje nėra jokių duomenų, kurie leistų prašyti Neringą Venckienę suimti,
Seimo nariams buvo pateiktas prašymas ne tik leisti patraukti ją baudžiamojon atsakomybėn, bet buvo prašoma leisti ją suimti, nors toks prašymas nebuvo pateiktas netgi prašant patraukti, leisti patraukti baudžiamojon atsakomybėn įtariamosios darbo partijos juodosios buhalterijos byloje. Tai aš manau, kad šitas kreipimasis akivaizdžiai parodo, kad būtent gavus leidimą suimti, tai buvo numatytas kelias, kaip susidoroti su Neringa Venckiene. Galbūt, sakykime, jūs pasinaudodami savo galimybėmis pas pono Valį paklausite loginio paaiškinimo šitai situacijai. Ačiū, prašau. Aš paskaitysiu porą klausimų, kuriuos gavome internetu, labai daug yra, tai tik dalį. Pirmas klausimas. Ar Deimantė Kerytė baigė antrą klasę? Ar Deimantė Kerytė eina į trečią klasę? Ar ji dar gyva? Iš šią klausimą Seimo nariai negali atsakyti, bet kreipkitės į poną Stankūną arba į Policijos departamentą, sumokėkite 10 tūkstančių ir šitą atsakymą gausite. Taip pat, ar pabėgusi Seimo narė paskelbs pedofilų klano pavardes, jinai nepabėgusi, jinai išvaryta iš Lietuvos yra. O klano, pedofilų klano pavardes šiek tiek aš mėginau paskelbti sąmokslo teorijoje, jis visas yra žinomas, tačiau čia reikėjo jau teisininkos didelių teisinių pastangų, kad šitai surinktume įrodymus, tada atsidurtų teisime, o šiek tiek tas klanas žinomas yra. Dar porą, sėkmė, Arne pasirašo, sėkmės įstitrybės, jums mėjo Neringa, kad ir kur bebūtume, Lietuva su jumis ir už jūs. Renaldas, įstitrybės Neringa ir taip toliau. Baigiant spaudos konferenciją, dar norėtų žodį pasakyti profesorius Pavelas Gylys. Aš manau, kad vyko dar vienas įvykis, kuris teikia vilčių, kad teisybės paieškos pagreitės. Aš noriu atkreipti dėmesį visų čia esančių, ypač gerbiamų žurnalistų, kad visa ta istorija, kuri dabar eina kaltinimu prieš Klonio gatvės žmonės, grįsta dviem prielaidom. Pirma, Kedys yra žudikas. Antra prielaida, pedofilijos Lietuvoje nebuvo. Abi prielaidos yra nepagrįstos. Vadinasi, ant jų negalima statyti viso to pastato, kuris dabar kuriama šmeištų, čia pradžia, o po to teismų. Nes vyksta labai aiškiai pagal aiškų scenarijų. Pirma, suformuok visuomeninę opiniją, o po to sunaikinta psichologiškai žmogų, netekusi gero vardo žmogų, jau galima sudoroti ir teisiškai. Tai ar kas įrodė, kad Kedys yra žudikas? Kas iš jų sutiki, kad pedofilijos Lietuvoje nebuvo? Visas pasatas griuva ištraukų šitas prielaidas kaip pamatą. Atkreipti dėmesį, merkuojamas. Ir noriu atkreipti dar vieną, reiškėti vieną aplinkybę. Šita istorija baigsis. Anksčiau ar vėliau tiesa nugalės. Ir tam kontekste aš prisimenu gerą, suidietišką šūkį. Bijokit savo anūkų teismo. Ypač iš. Ypač iš prievartautų anūkų, kurie užauga ir tada pasibeldžia į prievartautų duris. Dar pabaigai į klausimą atsakytų ponas Jankus. Atsakysiu dar į klausimą, iš tiesų ponia Milda domisi. Ponas Aidė Venskau, kaip reaguoja jūsų sutuoktinė, kad jūs gyvenate su meilužiai ir turite bendrą vaiką? Bei kaip reaguoja Karolis Venskus, kad jis nėra Neringos Venckienės biologinis sūnus, bet tik jos įsūnis? Tai ponia Mildai galiu pasakyti, kad aš gyvenu vienas. Gyvenu nesu meilužė, gyvenu savo name, jokių nesantokinių vaikų neturiu, o Karolį Venskų pagimdė Neringa Venckienė, man teko dalyvauti gimdymį ir pagimdyti sėdėlį į šitą pasaulį, ir neturiu jokių abejonių, kad aš nebūčiau jo biologinis tėvas. Ponai Venskai ir žurnalistams, ačiū už dėmesį, visą gerą.
matysite kiaurai.